Citadelė Karaliaus Mindaugo taurė vasario 17-18 Kauno Žalgirio arenoje. Bilietus platina kakava.lt. Pirmąjį 2024 kalendorinių metų sekmadienį leiskite jums visiems ištarti būkite pasveikinti prisijungę prie tiesioginės transliacijos iš Jonavos sporto arenos metimus. Ir čia taip pat pirmoji rungtynių pražanga tampa dviem baudų metimais ir dviem Kauno Žalgirio taškais. Kaip puikiai Žalgiris užspaudė, žalgiriečiai perima Ulanovas. Puikus perimas, kaip susikūrė erdvės, tiesiog pečiu. Nes po prasipečimo sandaris tiek dešinė, tiek kairė ranka. Yra... Geras, šį kartą Liujusio sprendimas, surastas kampe Šeškus, Biručas tapautas čia, bet Šeškus jau norėjau sakyti suranda Hiuzą ir vis dėl to suranda. Rahinio! Kiek sunkiai kvepavo, tai žiūrėsim kaip bus toliau. Čia geras Šmito perdavimas Heizui. Šis galų galės sugrabaliau. Dabar jau rankas, metą netaikliai, kalboja dėl kamulio. Kauno Žalgiris, kovingesnis už oponentus, geras perdavimas. Ir Laurynas. Ten kamuolys Jonaviečių viškai mestas į kovą, kaip sakant. Ir, o čia Samneris kaip puikiai krapšto kamuolį iš Jonaviečių rankų deda iš viršaus. Ne tik tai Marelija, kur jie atmintys, o Gandija Rosa lygioj vietoj iš krapšto kamuolį iš Žalgiriečių ir Jonavos dar viena ataka. Ir du taškai su pražanga. Holinsas. Puikiai surastas menikas, dar vienas dėjimas. Keturiame kalinėje matome visiškai priešingą vaizdą ir Žalgirio dominavimą. Žalgiris tiesiog susitvarkė situaciją dėl klaidų. Visą rungtynėse viskas ir spręsis. Čia Maikas. Po driblingo iš trumpo vidutinio nuotolio nuo galinės linijos kairiajame atakos krašte. Emocijas. Sportas yra emocijas. Ir čia tų emocijų jau Žalgirio sirgalė. Kartoja Žalgiris ataką. Ulanovas, Menekai, prieš jį abudu Maikai. Ir dar kartą. Taip, vėl ten pat. Gandija Rosa, du prieš du su Jūsų. Gandija Rosa visiškai nesusikūrė erdvės. Atmestas kamuolys Šeškui ir Edvinas Šeškus. Taip, liumėti būdės. Šmitui. Iš Strahinija Mičovičių Rolandas Šmitas. Ir čia, nu, negalim sakyti, va. Norisi Grėlas su trim pražangomis, bet puikiai sustabdė tenai Holinsą. Čia Kynunas Evansas atgal Lekavičiui. Lekavičius iš toli trys taškai ir puikiai ketvirto. Gandija Rosos atkovotas kamuolys. Perdimas Jūsas po krepšiu ir ten du taškus pelnos. Trys auksus varžovus tai yra. Čia puikiai pamuša kamuolį komandos draugui Jūsas. Dabar bėga į greitą ataką, užmeta kamuolį. Wow, Maikas Jūsas. Vaidėk polime ir šių rungtynių nugalėtojas nebekeltų klausimų. Sofneris galno tokį bloką nuo Jūsio, bet Šmitas lieka visiškai laisvas ir kamuolį Dovydo Giedraičio. Rolandas Šmitas stato už parašydimas 2 prieš 2. Giedraitis meta tik į lentos kampą, bet Šmitas antruoju šansu. Jonava, skanduoja čia susirinkęs ir galiai. Tauras Jogėla prameta ir Kauno Žalgiris švenčia pergalę 8 taškų skirtumų. Šioje arenoje Andreja Trinkieri debiutuoja Lietuvos krepšinio lygoje pergalingai.